Esu Nijolė Ratkevičienė, fizinio ir energetinio kūno trenerė. Šiandien su manimi šioje Kaukių akademijos salėje yra žmonės, kurie sportuoja pagal mano programą daugiau ar mažiau laiko. Jie yra skirtingo amžiaus, skirtingo kūno pasirengimo, tačiau visus jos vienyje vienintelis tikslas – būti laimingais. Kad tą pasiekti toli gražu neužtenka vienos treniruotės. Reikia dirbti daugmaž pusę metų, kad pajustume rezultatus. Esu baigusi visus SABI, Junior Qigun, dvasinio atsako, vaizdinių terapijas, jogos, tai chi, fizinio pasirengimo ir šiuo metu mokausi dvasinio stuburo tiesinimo kursus. Visą šią praktiką aš panaudoju savo užsiėmimuose. Tie užsiėmimai vadinasi Harmony. Tai yra vadovavusi pagrindiniais jogos siguno tai chi principais. Tai yra ne kūnas valdo mus, o mes valdom kūną. Taigi mūsų užsiėmimuose mes suformuojam fizinio kūno raumenis, atpalaiduojame protą, atjauniname savo sąnarius. Ir mūsų užsiėmimas prasideda nuo masažo su buteliais, mes atpalaiduojame savo odą ir poodinį sluoksnį. Tai yra būtina, kad energija laisvai tekėtų mūsų kūnu. Ir pirmiausia, mes išmasažuojam uodegikaulį. Pradžia yra nuo uodegikaulio ir masažuojamas uodegikaulis. Toliau mes išmasažuojam kryžkaulio zoną. Masažuojam kryžkaulio zoną. Toliau mes masažuojam nugarą. Va, ir pradedam nugarą masažuoti nuo menčių zonos, kur mums labiausia įtampa gaunasi. Va, tiesiog stumiam nuo padų, čia irgi veikia tie patys principai. Visas kūnas yra vientisas. Aš tiesiog stumiu save nuo padų. Va, ir masažuoju visą savo nugarą. Po uodegikaulio ir kryžkaulio masažuojam nugarą. Tiesiog priimam tokią padėtį, kad butelis būtų va, ties mentim, galva ant žemės. Galima paimti, kas turi ilgus plaukus, va, tiesiog sukabinti, kad neįvažiuotų plaukai. Ir tada nuo padų stumiamės. Butelis yra pripildytas šilto kūno temperatūros vandens. Vanduo todėl turi būti šiltas, kad iš mūsų neišeitų energija, mes tiesiog atpalaiduojam kūną su savo kūno temperatūros vandeniu, kuris yra butelyje. Pravažiuojam keletą kartų nugarą. Toliau važiuojam į koją su buteliu. Irgi visas kūnas padėtas ant butelių. Ir nuo delnų stumdom save. Išmasažuojam. Praktiškai šitas masažas labai gerai moterim ir vyram, aišku, naikina celiulitą. Ir man daug žmonių sako, kad va, nebebėra problemos, nereikia daug pinigų išleisti visokiam procedūrom moteriškom, kad panaikinti celiulitą. Oda tampa lygi graži, poodinis sluoksnis irgi taip pat, minkštas ir laidus energijai. Na, dabar masažuojam pilvą. Pilvas yra irgi mūsų organai yra įsidėstę. Ir traukom save. Visas kūnas padėtas ant butelio ir stebim. Stebėjimas tos zonos, su kuria mes dirbam, tai yra energijos nukreipimas. Toliau mes nuo kirkšnių masažuojam kojas iki kelių. Išmasažuojam kiekvienas po keletą kartų seriją padarom. Toliau nuo kelių išmasažuojam. Turi būti išmasažuotas visas mūsų kūnas. Rankas masažuojam. Nuo peties iki alkūnių. Visą ranką tiesiog sukam. Va, padedam ranką ant butelių ir sukdami iki peties masažuojam. Šonkauliai. Toliau masažuojam šonkaulius. Po šonkauliais yra mūsų kepenys, tulžies pūslė. Ir mes masažuodami šonkaulius, mes atpalaiduojam mūsų poodinį sluoksnį. Ir mūsų organai tampa sveikesni. Energija laisviau teka į tą zoną. Toliau kojos. Ypatingai šita skausminga vieta pirmą kartą žmonėm. Kurie pradeda pirmą kartą, aš rekomenduoju vieną koją atsispirti
ir masažuoti va tiesiog va šitą zoną nuo klubo iki kelių. Toliau nuo kelių iki pėdos. Ir kitą pusę lygiai taip pat kaip ir šitą pusę. Nuo peties visą ranką sukdami. Ant rankų, ant kojų, o visas kūnas padėtas ant butelio ir mes jį stumdom. Ir vėl kojos šonas. Va, jeigu pradedam, ištiesiam. Čia yra skirtingo kūno pasirengimo žmonės, todėl va, tai rekomenduoju. Kurie jau seniau treniruojasi, jie važinėja tiesiog ant butelio va, visais kampais, kai jau kūnas yra atpalaiduotas ir nieko nebeskauda. Toliau nuo kelių iki pėdos. Pamasažuoti. Gerai, pas mus vidinės kojų pusės. Jeigu žmogus pradedantis, galima taip tiesiog pamasažuoti. Jau tolimesniame etape mes masažuojam. Nu, tiesiog atsigulam, kai kūnas tampa lankstus. Plastiškas kaip varlytė. Va, visas dėmesys į tą zoną, su kuria dirbam. Vieną pusę, kitą pusę. Kas įdomiausia, kad plastiškumui amžiaus nėra ribos. Dabar masažuojam menčių zoną gulomis ir mūsų buteliuko kraštas ateina beveik iki kaukolės. Ir tiesiog masažuoja. Judindami visą savo kūną. Ir labai švelniai atsistojam, va paspausdami nuo pado į žemę. Ir dabar įdedam buteliuką tarp kojų. Čia irgi yra masažas vidinių mūsų organų, tai yra šlapimo pūslės, kada mes čia sutraukiam viską. Va ir tipenam kaip geišą. Tipenam sutraukiam. Visas dėmesys vėl į tą zoną, su kuria dirbam. Dar kartą pramasažuojam tą zoną. Suspausdami va taip ir pratempdami. Pamasažuojam kaklą. Ir ištempiam ant pirštų galų. Ant kulnų. Ant išorinių kojų pusių. Šitą privalo daryti kiekvienas žmogus. Vat vaikščioti ant va šitaip skirtingų pėdų dalių, todėl kad čia yra prevencija nuo plokščiapadystės. Tai yra būtina. Privaloma, jeigu nori dar, yra mūsų paduose iš klubų. Paduose yra mūsų viso organizmo taškai. Ir mes tuo pačiu masažuojam. Labai gerai. Masažuojam visą savo organizmą. Dabar va išjudinam, kadangi mūsų kryžkaulis, tai yra kaip kiniečiai vadinasi girnapusiai mūsų, mes turim jį išjudinti gerai. Kad energija nestriktų mūsų pusiaujį. Ateinam prie kilimėlio krašto. Tempiam. Leidžiam žemyn. Išmasažuojam gerai delnus. Delnai irgi mūsų kaip ir padai. Yra ten visi energijos taškai mūsų iš viso kūno. Ir padus gerai išmasažuojam. Atsiremiam tvirtai į žemę, tik po to lipam saugiai ir masažuojam padus nuo pirštų iki kulnų. Išmasažuojam. Iš tiesų, nuo pat paauglystės, nes visą mokyklos laikotarpį žaidžiau krepšinį, pakankamai intensyviai judėdavo, todėl užsiliko tam tikrų kūne dalykėlių, kurie visą laiką kliudydavo. Tai ten skauda, tai ten negali patempti, tai ten. Tai žodžiu, pradėjus lankyti šitas treniruotės ir kuo toliau jas lankant,
tai tos traumos po truputėlį jos išnyksta, mažėja, skausmai iš kūno išeina. Susipažinau su treneriu prieš kokius turbūt 5 metus ir dabar, jeigu nors pasakoju apie treniruotes, tai pasakoju ir tada sakau, tai va, o treneriai iš tikrųjų yra 56 metai. Ir visi taip, kiek? O tada aš sakau, ne, palauk, 56 buvo prieš tos 5 metus, kai mes pradėjom. Tai va, tai yra toks pavyzdys užkrečiantis, kad amžius iš esmės nėra svarbu. Tai yra noras ir iš tikrųjų senti mes pradedam savo galvoje. Ir tas poveikis, kurį mes gauname kūnui ir tam dvasiniam mūsų kūnui, jisai pasijunta tada, kad ilgesnį laiką nenueini į treniruotę. Tarkime, lankai, kai tau yra gerai, tai atrodo, kad nu, čia viskas yra normalu. Bet kažkurį laiką nenuėjus į Nijolės treniruotės, tada pasijunta, kad atsiranda disbalansas tiek kūne, tad jautiesi toks susiplojęs, kažkoksai tai nevalyvas, tiek atsiranda disbalansas energetinis. Ir tada vėl atėjus, tu taip hop, viskas atrodo grįžta į vietas, tu supranti, kad a, va čia ir yra raktas, va čia ir yra tas dalykas, tas gėris, kurį mes gaunam būtent iš trenerės. Kad tai nėra tik fizinis kūnas, tai yra ir visas dvasinis ir energetinis. Tai milžiniška jai padėka už visą tai, ką jinai mums duoda ir kuo jinai su mums dalinasi.